meditating on how to find Krishna in the world from the Srimad Bhagavatam. Asmeniu Gokuloje, Lietuvoje ir mokysimės, kaip medituoti Krishną pagal Srimad Bhagavatam. We talked yesterday about the fact that we should remember Krishna all the time. Vakar kalbėjome apie tai, kaip reikėtų išmokti matyti Krishną visuomet. We were given advice about how to do this from the Shastra. Ir iš šastrų pateikėme patarimų, kaip tai daryti. So we're going to look at this verse from Queen Kunti. Dabar pažvelgsime į posmą iš karalienės Kunti maldų. And she's got Krishna right in front of her. Ir Krishna tiesiog prieš ją pats stovi prieš akis. And she calls him the personality of the form of the universe. Ir jie ją vadina visatos pavidalo asmenį viešpačiu. Actually, there's many times that Krishna is described as also being the universe. Iš tiesų daug kartų Krishna apibūdinamas kaip pati visata. So this is a very good meditation for beginners. Tai labai tinkama meditacija pradedantiesiems. Because we tend to be absorbed in what we hear and what we see. Kadangi esame linkę panirti tai, ką matome ir girdime. Can you see the screen from there? Ar aiškiai matote ekraną? Maybe you can sit more. We have some space here. Čia daug vietos, galima persėsti. Space down there. A lot of space here. Daug vietos čia. All right. So we're going to be going through a lot of examples from the second canto and the eighth canto. Nagrinėsime daugybę pavyzdžių iš 2 ir 8 giesmės. And does everyone have something to write on? Ar visi turi ant ko rašyti? There. Well, that's a good place for it. Maybe you can move its location. All right. Can we get some more people over here, please? Gal galėtų dalis žmonių bent jau See the perėti. screen. If you're sitting there, that's no good. Jeigu sėdėsi prie durų, nieko gero iš ten You're neišeis. blocking the door and you can't see. Blokuojat praėjimą ir negalit matyti, kas parodo. So if we have some more people move here, can you see the screen from there? Yes. Excellent. A few more people move here. Because people are going to come late and then they're all going to just crowd around the door. Because that's what people do. Because that's just what they do. So maybe another 2 people can move over here. Labai prašom, Nobody wants nematau to jūsų move persėti. here. You'll be closer to the Lord. Ir artėsi prie viešpatės, jeigu It'll persikėsi be čia. so much more auspicious for Ir you. tai bus daug palankiau. Make sure you can see the screen. Įsitikinkit, kad matote ten. And leave some more space in the middle. Ir palikit vietos prie durų. Okay. Does everyone have a paper now? Visi turi popierius. We're still working on that. Ar vis dar tvarkome su to? And I'm already typing through. If I say anything you don't understand, you just ask me to clarify, okay? You do this professionally. Yeah, I do. Professional translation. Cool. Sometimes devotees become irritated if I ask questions of lecturer, that I ask too many questions. If I want to clarify, they become disturbed, no? No, I'll become disturbed if you don't do that. Okay, good. Thank you. Also, if I'm going too fast. So if I'm going too fast, tell me. And if there's anything you don't understand. Jeigu per greitai dėstysiu, ar nesuprasi kažko, stabdykit mane. Okay, now we have some room here. Va, dabar atsilaisvino vietos čia. Here, see? There we go. Try to move away from the door. That's the... Traukitės nuo durų. Move away from the... Come on! Arčiau link manęs į kitą pusę. Okay. Does everyone have a paper? Ar visi turi popierius? All right. Puiku. So we have some instructions here in Lithuanian. Turim kelias pamokymus lietuvių kalba. Is there anyone who cannot read Lithuanian? Ar yra tokių? Ar yra tokių, kurie nemoka lietuviškai? I think we have some people who understand maybe Russian only. Only Russian. Any Ruski? Only? No? Do we need Ruski translation?
Niekas nieko. Кто-то говорит только по-русски? Есть такие люди? Нет. Нет. Yeah? No. Okay, good. So we're going to be going through a lot of examples. Nagrinėsime daugybę pavyzdžių. And as we're doing, I want you to note down some that you really like. Ir kai tai darysim, norėčiau, kad pasižymėtume būtent tuos, kurie jums labai patinka. Pick at least 3 of them that you like. Bent jau 3 išsirinkit mėgstamus. Because then we're going to take one at a time and do these exercises. Nes tuomet paimsime vieną iš jų ir darysime šios prašymus. And we might even go outside. Ir gali būti, kad netgi išeisime lauką. We'll see if it's raining or not. Pažiūrėsim visą, ne? If it's not raining, we may take a little outside one. Jeigu ne vis, tai truputį išeisim pasivaikščioti. Is this okay? Ar tinka? Everybody ready? Visi pasiruošę? You want to find Krishna in everything? Norite rasti Krishną visur? All right. Puiku. So, Krishna's mouth is fire. Taigi Krishnos burna yra ugnis. So, if you think about the voice, Jeigu pagalvosite apie balsą, whether you hear it or it's in your mind, girdite tai jūsų protą, a voice can use to make someone feel warm and happy. balsas gali kažką priversti jaustis mielai, šiltai, laimingai. Labas, Krija. And your voice can also be used to burn away ignorance. Ir taip pat balsas gali būti panaudojamas sudeginti neišmanimą. Krishna's mouth is the blazing fire. Krishnos burna yra liepsnojanti ugnis. You know, sometimes Krishna likes to eat spicy food Žinot, Krishna kartais mėgsta valgyti aštrų maistą, because Krishna can eat fire. nes Krishna gali valgyti pačią ugnį. When Krishna swallowed the 2 forest fires, Kai Krishna suvalgė 2 miško gaisrus, some of our acharyas say that he was thirsty for fire. kai kurie čia sako, kad jis buvo ištroškęs ugnies. And we hear Krishna's words from the Shastra acting like fire Ir iš šastro girdime Krishno žodžius, kurie veikia kaip ugnis, to enlighten us tam, kad mus nušviestų and to burn away ir ignorance. sudegintų neišmanimą. Whenever we see fire, Kai tik pamatom ugnį, spinal cord, vediniai himnai taip pat yra kaip viešpaties smegenų kanalai, kurie nueina nuo smegenų iki stuburo. the Vedas are the brains of any spiritual community. Vedos yra bet tokios dvasinės bendruomenės smegenys. Without it, our spiritual community would not have a flow of knowledge and awareness Be jų mūsų dvasinės bendruomenės prarastų supratimą ir tėkmę. and would not be able to function. Ir negalėtume tai tiesiog veikti. The Vedic mantras are his words. Vedinės mantros yra jo žodžiai. Think about, of course, when Krishna is speaking in the Bhagavad Gita. Pagalvokit, kaip Krishna kalba Bhagavad Gita. And whenever anybody is speaking the Vedic mantras, Ir kai tik kas nors pasakoja vedinės mantras, jis Krishna is actually speaking through them. iš tiesų pats Krishna kalba per juos. Like we had Vrinda Kishore was chanting Hare Krishna. Kaip pavyzdžiui, Vrinda Kishore giedojo Hare Krishna. That's actually Krishna's voice speaking through her chanting. Tai iš tiesų paties Krishnos balsas sklindantis per jos giedojimą. Now this one is very interesting. Čia labai įdomu. So all the food comes from Krishna's tongue. Visas maistas išeina iš Krishnos liežuvio. So we put food on our tongue, Tai mes dedame maistą ant savo liežuvio, but all that food is coming from Krishna's tongue. tačiau visas tas maistas išeina iš Krishnos liežuvio. It's producing all the different tastes. Ir jis išskiria įvairiausius skonius. And Krishna wants us to share that food. Krishna nori pasidalinti šiuo maistu. Just like in Kaunas we were talking about the principles of career dharma. Kaip Kaune kalbėjome apie karjeros dharmos principus. I think some of you were there. Manau, kai kurie iš jūsų ten buvo. And one of them is to give charity. Vienas iš jų tai yra teikti labdarą. So Krishna always wants us to share. Krishna visuomet nori, kad mes dalintumėmės. Not just, oh, this food is all for me. Ne tai, kad visas maistas tik tai man. The food is coming from Krishna's tongue and he is sharing with all of us. Maistas išeina iš Krishnos liežuvio ir jis jo dalinasi su mumis visais. And we in turn should share with others. O mes mainais turėtume savo ruožtų dalinti su kitais. Then rasa is coming from his tongue. Tuomet iš jo liežuvio išeina rasa. So Krishna is called Akila Rasa Mritamurti. He's the form of all rasa.
Tai Krishna vadinamas Akila Rasam Tamurti, tai yra visų rasų pavidalų. What is rasa? Kas yra rasa? So if we look at Ayurveda, Jeigu pažiūrėsime į Vedą, rasa can be sweet, salty, sour, bitter, like that. rasa gali būti saldi, suri, aitri, karti ir panašiai. It also means anything that's liquid and concentrated. Taip pat gali reikšti kažkas skysto arba koncentruoto. When we eat food, Kai valgome maistą, our body transforms it into rasa, mūsų kūnas paverčia jį rasą. which then gives us ojas or strength, Ir tai mums suteikia odžiasvį arba jėgą. and tejas or power and effulgence. Ir tedžas arba galią, tai yra švitėjimą. But rasa can also mean any kind of pleasure from anything. Bet rasa gali reikšti bet kokį malonumą iš bet ko. Pleasure from the senses, Malonumą iš jūsų, from the mind, iš proto, from the emotions. iš emocijų. It can refer to any relationship, Gali turėti santykius su kažkokiais santykiais. the pleasure of friendship. Su draugystė, malonumo iš draugystės. But all of these have some liquidity. Taip pat yra kažkoks ir skystis. If we think about the pleasure of the senses, Jeigu mąstume apie jūslių malonumą, our eyes have to have liquid, mūsų akis turi turėti skysčio, or we cannot see anything clearly. nes kitaip nematysime visko aiškiai. Our nose has to have mucus, Mūsų nosis turi turėti gleivių, our ears have to have wax, o ausis vaško. our skin has to have oil. Oda turi turėti aliejaus ar If it's riebalų. dry, then it's painful. Jeigu jis sausa, tuomet skausminga. So actually, whatever we enjoy Tai bet ko mes besimėgautume, is coming from the Lord's tongue. visa tai kyla iš Viešpaties liežuvio. How are we going to understand this? Ir kaip mes tai dabar suprasim? So Srila Krishna Chakravarti Thakur has a very interesting commentary on 2.9.35. Šilab iš manau, kad Čakravartis Thakura turi labai įdomų komentarą posmui 2.9.35. This is the third of the 4 verses that are the essence of the Bhagavatam, Tai yra trečias iš 4 esminių Bhagavatam posmų, where Krishna says, I enter into everything and I'm also outside of everything. kur Krishna sako, kad aš į viską įeinu ir aš esu visą ko išorėje. And Srila Krishna Chakravarti Thakur says the Lord, as being outside of everything, wants us to enjoy Him. Ir šilab iš manau, kad Čakravartis Thakura sako, kad kai Krishna yra anapus visko išorėje, tai Krishna nori, kad mes jo mėgautumės. And his example is very similar to what he also writes in Madhurya Kadambini, Ir jo pavyzdys pateikiamas yra labai panašus į tą, kuris pateikiamas Madhurya Kadambini. the 8th shower of nectar. Tai yra eighth 8th shower of nectar. 8 nektaro dušas, sakykime. Praleidimas šiaurė. Nu, žodžiu. Will that work? I think so, they will understand. Yeah. Shower. Shower. 8th rain. Yeah, rain, so it's Falling like nectar. lietus, žodžiu, ir panašiai, gali būti nektaras besiliejantis. That's what he calls the parts of his book. Taip jis vadina savo knygos dalis. That one's about love, about prema. Tai tas skyrius kalba apie premą, apie meilę. And the way he writes it Ir kokiu būdu jis rašo? is that the devotee sees the Lord in front of him. Kad bhaktas mato viešpatį prieš akis. First he sees the Lord's beauty, Pirmiausia, jis išvysta viešpatės grožį. and all of his senses become like eyes. Ir visos juslės tampa kaip akis. He's just seeing the Lord's beauty, Ir jis tiesiog mato viešpatės grožį. and then he faints in ecstasy. Tuomet jis nuolapsta iš ekstazės. Then the Lord reveals his fragrance to him, Tada viešpas apreiškia savo kvapą atsidavusiam. and then all of his senses become like a nose, Ir tuomet visos atsidavusio juslės tampa kaip nosis. and he's smelling the Lord's fragrance, Jis įkvėpia viešpatės aromatą. and again he faints in Ir ecstasy. jis vėl krenta iš ekstazės. And then the Lord speaks, Tuomet viešpas prakalba. and the devotee senses all become like ears. Ir atsidavusio juslės visos tampa kaip ausis. The sound of the Lord, Viešpatės garsui. something like thunder. Kažkas panašaus į griaustinę. And again the devotee faints in Ir ecstasy. vėl atsidavęs krenta iš ekstazės. And then the Lord's touch. O tuomet viešpatės prisilėtėjimas. And all of the senses become like touch. Visos juslės tampa kaip lytėjimo organai. And again the devotee faints. Ir vėl bhaktas krenta. And then the Lord kisses the devotee. Tuomet viešpats pabučiuoja atsidavusiai.
But Vishwanath Chakravarti Thakur says that's only for the devotees in Madhurya Rasa. Tačiau Višvanatas Čakravartis Thakuras sako, kad tai skirta tik bhaktams, kurie yra Madhurya rasoje. And I'm thinking this is not fair. Ir manau, kad tai neteisinga. What about the other two? O kaip apie kitus atsidavusius? Don't they get to taste the Lord? Ar jie negali ragauti viešpatės? Oh, but yes, everybody gets to taste the Lord. Na, bet žinoma, kad visi gali ragauti viešpatės. Lord Chaitanya once was eating some sweets. Kartą viešpat Čaitanija valgė saldumynus. He said, what is the taste in these sweets? Ir jis sako, kas yra skonis šiuose All saldumynuose. the ingredients are ordinary. Visi ingredientai yra įprasti. What is this taste? Ir kasgi per skonis? So many years ago, I was giving a lecture at a university. Prieš daugybę metų skaičiau paskaitą universitete. Maybe 120 people, Gal koks 120 žmonių. professors and students. Profesoriai, studentai. And that morning, I had been cooking in the kitchen for the deities and the devotees. Ta rytą gaminau dievybę virtuvėje dievybėms ir atsidavusiems. And there was another devotee making cookies. Ir kitas bakas gamino sausainius. Do you call them cookies? You understand what I mean? Sausainiai. Taip, okay, ja. They're sweet. Saldus sausainiai. Yeah. Taip. In the UK, they call them biscuits. In America, biscuits are salty. Amerikai vadina jos cookies, o šitame UK vadina biscuits. We call them cookies. Tai saldus sausainiai. Yeah. So it was a very simple recipe. Tai labai paprastas receptas buvo. Because I watched her make it. Tai aš stebėjau tiesiog, kaip tai daroma. It was butter and sugar, Sviestas, cukrus, some baking powder, truputį kepimo pupelių and milk ir pienas. and flour. Ir miltai. Maybe not even milk, maybe just flour. Gal net ne pienas, o tiesiog miltai. That was it. Ir viskas. As simple a recipe as you can get and still get cookies. Paprasčiausias receptas, kokį galėtum gauti ir pagaminti pagal jį sausainius. So I didn't have any Aš neturėjau nieko. because I was answering questions. Aš atsakinėjau klausimus. But about 40 people came up to me Bet kokių 40 žmonių prie manęs priėjo. and said, what is the recipe? Ir paklausė, tai kas tai receptas? And I'm thinking if I told them the recipe, Ir pagalvoju, kad jeigu pasakysiu jiems receptą, they would be very disappointed. jie bus labai nusivylę. Because what are they tasting? Nes koks jų skonis? Lord Chaitanya said they're tasting Krishna's saliva. Viešpats Čaitanija sako, kad jie ragauja Krišnos seilės. So why does Krishna want us to see him and smell him and touch him and taste him? Tai kodėl Krišna nori, kad mes jį matytume, girdėtume, viestume, ragautume? That is actually, according to Vishwanath Chakravarti Thakur, his greatest happiness. Ir pagal Višvanatą Čakravartį Thakurą, tai yra Krišnos didžiausia laimė. This is why Lord Chaitanya is praying for ecstasy. Dėl to Viešpats Čaitanija meldžia ekstazės. It seems like a strange prayer. Atrodytų keista malda, ne? I want to feel ecstasy. Aš noriu jausti ekstazę. Sounds selfish. Atrodo savanaudiška. But Krishna Das Kaviraj says, no, this is not. Bet Krišnadas Kaviraj Gosvami sako, ne, nėra taip. What is the greatest gift you can give to someone else? Kokia didžiausia dovana, kurią gali kitam duoti? That you are happy at their existence. Kad esi laimingas jų egzistencija. That's why people have dogs. Dėl to žmonės turi šunis. They come home Jie grįžta namo. and the dog is happy to see them. Ir šuo laimingas matydamas savo šeimininką. So we used to have a vegetable garden. Mes turėjom tokį daržovių daržą. We had, you know what slugs are? Slugs, na. They're like snails without shells. Čia tokios, žodžiu, šliužai, jo, būtum kaip sreigas be kelpo. So they were eating the plants. Tai jie valgo augalus. And I couldn't figure out how to get rid of them. Ir aš negalėjau, nes nežinau, kaip jau atsikratyti. And then I read that ducks will eat slugs. Tuomet sužinau, kad antis valgo tas šliužus. So we got some ducks. Tai įsigėm truputį ančių. And they ate the slugs. Tai jos suvalgė tas šliužus. And my husband didn't do anything for the ducks. Ir mano vyras nieko nedarė su tom antim. He didn't feed them, he didn't take care of them. Nemaitino, nesirūpino jom. But they loved him. Bet jos jį mylėjo. Like him. Nežinau kodėl. And they could recognize the sound of his vehicle. Ir jos galėjo pažinti jo transporto priemonės garsą. So when he was coming home from work, 2-3 blocks away, they could understand, oh, he's coming. Jau už 2-3 kvartalų, kai jis grįždavo, jos išgirsdavo, kad jis grįžta. And they would go to the gate. Naidavo prie vartų. And he would be so happy. Ir jis buvo toks laimingas. Oh, the ducks want to see me. Viskas, antis nori mane matyti. So Krishna also feels like, Tai Krišna labai panašiai jaučiasi. oh, Krishna.
O, Krishna, You are so beautiful. tu toks nuostabus, You are so fragrant. tu toks aromatingas, You have such a nice voice. tu turi tokį nuostabų balsą. Now, what do we do in this world? Ir ką mes darom šiam pasaulyje? We take the pleasures without understanding their Krishna. Paimam malonumus, nesuprasdami, kad jie kyla iš Krišnos. Just like I'm staying here on the farm, Kaip, pavyzdžiui, aš čia dabar esu ūkiai apsistojus, and that's me, she's asking me, are you happy? ir Savasinė klausia, ar tai jūs laiminga? And if I'm happy, she's happy. Ir jeigu aš laiminga, tai irgi laiminga. But if I say, yes, I like this chair very much, Bet jeigu aš pasakysiu, kad man šitą kėdę labai patinka, I will take it. aš ją pasiimsiu. So that is what we are doing in this world. Štai ką mes darom šiam pasaulyje. We are trying to take for ourselves, Norime viską pasiimti savo. instead of enjoying as part of enjoying Krishna. Vietoj to, kad mėgautumėmės tuo, kaip Krišnos dalimi. Prabhupada says we should enjoy through Krishna. Prabhupada sako, mes turėtume tenkintis per Krišną. So if everything I enjoy, Tai jeigu viskas, kuo aš mėgaujuosi, I am thinking, this is coming from Krishna's tongue. aš mąstau, kad viskas kyla iš Krišnos liežuvio. On his lips is greed. O ant jo lūpose yra godumas. So our lips are often greedy. Tai mūsų lūpos taip pat dažnai yra godžios. We talk too much. Kalbame per daug, We eat too much. valgome per daug. So what is Krishna greedy for? Ir kur Krišna yra godus, kur jo godumas? Love, да? Love. Būtent meilės. And Giriraj, what does he say? Ir ką sako Geriradžas? Anijau, Aniyo, give me more, give me more. duokit man dar. His smelling creates the doctors among the demigods. His smelling creates. His smelling Jo, creates the doctors among the demigods. jos lės sukuria gydytojus tarp pusdievių. Okay. And also all the medicinal herbs. Ir visus medicininės žoleles. So the nice smells of all the medicinal herbs, Tai jo uoslė sukuria visas medicininės žoleles. that is coming from Krishna's smelling. Tai vat visos tos žolelės ateina iš Krišnos uoslės. And from his nostrils is also coming the wind. O iš jo nosies, tai yra iš jo šnelio, kyla vėjas. Right now there's just a little bit of wind. Dabar tik truputį vėjo matom. So the wind makes changes in the weather, Vėjas sukelia pokyčius, oro pokyčius. maybe also blowing through our life. Tai galbūt jis taip pat pučia ir mūsų gyvenimą. Can we look right now outside? Can you see the wind a little Ar bit? galim pažvelgti pro langą ir pažiūrėti, ar yra kažkiek vėjo lauke? You can see the wind a little bit moving the Vos trees. galim matyti, kaip juda medžiai. That is Krishna's breathing. Tai yra Krišnos kvėpavimas. And his breathing creates our breathing. Ir jo šnelės sukuria mūsų kvėpavimą. Tai yra jo kvėpavimas sukuria mūsų kvėpavimą. So you know our body is made up of many living cells. Tai žinot, mūsų kūnai sudaryti iš daugybės gyvų ląstelių. And each cell in our body is also breathing. Ir kiekviena ląstelė mūsų kūne kvėpuoja. Everybody remembers this from science, Ar visi atsimenate iš mokslo? right? All your skin cells are breathing. Visos jūsų odos ląstelės kvėpuoja. So how are they breathing? O kaip jos kvėpuoja? They're breathing because I am breathing. Jos kvėpuoja dėl to, kad aš kvėpuoju. I'm breathing and therefore they can breathe. Aš kvėpuoju, todėl jos gali kvėpuoti. Srila Prabhupada says we are all cells in the universal body. Šito Prabhupada sako, kad mes visi esame ląstelės visatos kūne. It is only because Krishna is breathing that I am breathing. Ir tik dėl to, kad Krishna kvėpuoja, aš galiu kvėpuoti. Now the cells in my body probably don't know that I exist. Na ir ląstelės mano kūne turbūt net nežino, kad aš egzistuoju. Right? All the cells in my bones, in my skin, in my lungs. They're not thinking there's some Urmila breathing. Visos ląstelės mano odoje ir ten kraujyje, kauluose nemasto, kad aha, Urmila dabar kvėpuoja. I don't think so. Aš nemanau, kad jos taip masto. I think they just have, I have my own little life here. Manau, kad jos tiesiog masto, aš turiu savo mažutėlį gyvenimą. So I can think like that. Well, I have my own little life. Na, galima tai pasakyti, kad aš turiu savo mažytį gyvenimą. But I'm actually part of the body of Krishna. Bet iš tiesų aš esu Krišnos kūno dalis. Then material fragrance is the sense of smell. Materialus aromatas yra jo uoslės juslė. Yes? Good. And his breathing creates all the kinds of fragrances. Jo kvėpavimas sukuria įvairiausių rūšių aromatus.
Prabhupada said, even if you don't read the Shastra, Ir Prabhupada sako, net jeigu neskaitote šastrų and you don't have a guru, ir neturite gurų, you can find God galite rasti Dievą in the smell of a flower. gėlių aromate. One time Prabhupada was given some jasmine flowers, Kartą Prabhupada įteikė jazminą and he kept them on his pillow all night. ir jis visą naktį jos laikė pasidėjęs ant pagalbės. He says, this is Krishna. Sako, tai yra Krishna. Of course, you might say, well, what about the bad smells? Galėtume sakyti, o tai kaip suprastų kvapu? That is also Krishna's kindness. Tai taip pat Krishnos malonė. The bad smells are a warning. Tie prasti kvapai, nemalonus yra įspėjimas. It's one of the main ways we can tell if something is polluted or infectious. Tai vienas iš ženklų, kaip mes galime įvertinti, tai kad kažkas yra užsiteršęs arba užkrečiantis. So these nice smells actually, this is from Krishna's breathing. Tai nuostabus kvapai kyla iš Krishnos kvapavimo. I mean, my breath has some smell. Tai mano kvėpavimas turi kažkokią aromatą. Usually our breath isn't so nice. Ir dažniausiai mūsų kvėpavimas nėra labai malonus. People are using mints or something. Žmonės naudoja kažkokius mėtinukus. How wonderful is the smell of Krishna's breath. Bet koks yra Krishnos nuostabus aromatas, jo kvėpavimas. This one is such a wonderful one to meditate on. Čia yra toks nuostabus, į kurį galima medituoti pavyzdys. Can someone give me a book, an open book? Ar kas nors galėtų man paduoti knygą ir ją atversti? Any book? Krishnos meditations. Thank you. So do you have in Lithuanian one word for breath and one word for air? Do you have two different words? Yeah, we do different ones. So we make this differentiation between breath and air. Tai mes turime skirtumą tarp kvėpavimo ir oro. When the breath is inside, when the air is inside a living body, we say it is breath. Kai gyvoje būtybėje yra oro, mes sakome, kad jį kvėpuoja. And when it's outside, we think, oh, it's just inert gases. O kai oras yra išorėje, anapus gyvos būtybės, mes sakome, kad tai yra nejudrios dujos. But the air is actually the breath of Krishna. Bet iš tiesų oras yra Krishnos kvėpavimas. Can we become aware of our breathing? Ar mes galim suvokti savo kvėpavimą? You're actually breathing in the prana of the Lord. Mes Cheesecake is. Yeah, cheesecake. Cheesecake is. Yeah. It has a translation, but we use it, English words with Lithuanian ending, so I just forgot. You forgot the Lithuanian, now Yeah. just English is taking over. Yeah, it's taking over completely, Especially when you go to India. In India, they mix English and Hindi. Indijoje maišo anglų su hindi They call it English. ir tai vadina English. But everything we see is actually manifested by Krishna's eyes. Iš tiesų viskas apreikšta iš Krishnos akių. The chair, Pavyzdžiui, kėdė, the trees. medžiai. And his eyeballs are the sun and the higher planets. O jo akių rutuliai yra Saulė ir rojus planetos, dangaus planetos. So just like we make eye contact with someone, Ir pavyzdžiui, mes kaip kažkaip su kažkuo užmezgame akių kontaktą. and when we have a relationship with someone, we're looking at them. Ir kai turim santykius su kažkuo, tai mes žvelgiame tuos žmonės. So when we see the sun Ir kai išvystame Saulę and the higher planets, Jupiter and Venus, ir kitas planetas, Jupiterį ir Venerą, we're actually looking into Krishna's iš eyes. tiesų žvelgiame į Krishnos akis. Would you like to look into Krishna's Ar eyes? norėtume pažvelgti į Krishnos akis? And then there's his eye pits, his eye sockets. Ir dabar yra akiduobės. This is outer space. Krishnos akiduobės yra išorinis kosmosas. So my eye sockets are kind of gross, Mano akiduobės yra truputį tokios bjaurokos, but his are full of wonder tačiau jo kupinos nuostabos and majesty. ir didingumo. This is something Srila Prabhupada talks about a lot. Apie tai šitą Prabhupada daug kalba. How Krishna, the sun is Krishna's eye and the power of seeing. Kaip Saulė yra Krishnos regėjimas ir akis ir regėjimas. Just like first Krishna has to breathe and then I can breathe. Pirmiausia, Krishna turi įkvėpti, tuomet aš galiu kvėpuoti.
First Krishna has to see and then I can see. Pirmiausia, Krishna turi matyti, tuomet aš galėsiu matyti. I cannot see in the dark. Aš negaliu matyti tamsoje. First we need the light. Pirmiausia, reikalinga šviesa. So this is Krishna first seeing me. Tad tai pirmiausia, Krishna išvysta. Then his eyelids are day and night. O jo akių vokai yra diena ir naktis. When his eyes are open, it is day. Kai jo akis atmerktos, tai yra diena. When they're closed, it is night. Kai užmerktos, tai yra naktis. When I'm waking up in the morning, Krishna is opening his eyes. Kai aš atsibudu ryte, Krishna atmerkia akis. When I go to bed at night, he is closing his eyes. Ir kai aš einu miegoti vakare, Krishna užmerkia akis. This is one of my favorites to meditate on. Čia yra vienas mano iš mėgstamiausių pavyzdžių, kurį galima medituoti. Of sunset and sunrise. Ir būtent saulėtekis ir saulėlydis. That is Krishna's clothes moving through the sky. Tai Krishnos rūbai sklando po orą per dangų. Now we know Krishna has garments kind of yellow saffron color. Žinome, kad Krishnos rūbai yra tokios gelsvos šafranų spalvos. And his form is dark blue. O jo pavidalas yra tamsiai melsvas. And so when the sun is rising and setting, Kai saulė kyla, leidžiasi, that is Krishna moving through the sky with his garments. tai Krishna sklando ore ir jo rūbai taip pat danguje matos. On his neck are all the sounds. Ir ant jo kaklo yra garsai. Sometimes we see birds, when they make sounds, their neck is moving. Kai matom, pavyzdžiui, paukščius, kai jie čiulba, tai jų kaklai juda. Virpa. And Krishna's ears are hearing everything. Ir Krishnos ausis girdi viską, But they especially hear the Vedas. bet ypatingai girdi Vedas. Just like in a crowded room with many people talking, Kai pavyzdžiui yra patalpa su daugybė žmonių susiskėtusių kalbančių tarpusavį, we especially hear the sound of our own name. mes ypatingai dėmesingi esame, kai išgirstam savo pačių vardą. This is another one I find very interesting. Ir čia dar vienas labai įdomus. All sounds are coming from his ears. Visi garsai sklinda iš jo ausų. Like those sounds. Kaip pavyzdžiui, tie garsai. It's actually coming from Krishna's ears. Iš tiesų, jie ateina iš Krishnos ausų. Everything that we hear, Visą, ką girdime, it's all within his body, emanating from his ears. visą tai jo kūne kyla iš jo būtent ausų. And in his steps is yajna. O jo žingsniuose yra jagė. This is called havyam karma bihi, or how we can relate our activities in the world to the Lord. Tai reiškia, tai vadinama havyam karmam hi, tai reiškia, kaip mes galim susėti savo veiklą su viešpačiu, su jo veikla. When every step we take and everything we do is an offering to Krishna, Kuomet kiekvienas žingsnis ir bet kas, ką mes darome, yra auka Krishnai. then we actually feel that Krishna is walking through our life. Iš tiesų, tuomet mes jaučiame, kad Krishna žengia per mūsų gyvenimą. In his touch is lusty desires. O jo prisilietėjime slypi geismingi troškimai. This is something I meditate on whenever I avoid touching someone. Tai čia būtent susijęs su tuo, kad aš kažko vengiu, kažką liesti. Trying to walk through a narrow place Pavyzdžiui, bandau pereiti kažkokią siaurą vietą and not touch them. ir neprisiliesti prie kito žmogaus. I read a fascinating true story Ir skaičiu įspūdingą tikrą istoriją. that there was a meeting of Catholic priests and monks and nuns. Kartą buvo katalikų kunigų, vienuolių vyrų ir moterų susitikimas. And one nun and one monk was walking through a doorway at the same time. Ir vieną kartą per koridorių žengė vienuolis ir vienuolė. And their clothes just brushed against each other. Ir jų rūbai tiesiog susilietė vienas prie kito. And then they got married. Ir viskas, jie susitokė. Tikra istorija. All the vegetation are his hairs. Visa augalija tai yra plaukai ant Krišnos kūno. By the way, this photograph is from Govardhan. Esu ši nuotrauka yra iš Govardhano. So I also really like this meditation. Man labai patinka ši meditacija. Again, can we look outside at some tree or bush outside? Pažvelkime pro langą ir pažiūrėkime kokį krūmą ar medį. And that is one of the hairs on Krishna's body. Tai yra vieni iš plaukelių ant Krišnos kūno. Maybe it's a hair of his eyebrow. Galbūt tai plaukelis, tai yra jo antakis, pavyzdžiui. Maybe it's a hair on his back. Galbūt tai jo nugaros plaukas.
And we can really meditate on how beautiful each of his hairs must be. Ir galim pamedituoti, kokie nuostabūs turėtų būti jo visi plaukai. We can actually be absorbed in meditation on one of his hairs forever. Iš tiesų galima panirti meditaciją apie vieną plauką ant jo kūno visai amžinybei. This is also a really fun one, Čia iš tiesų labai smagus, that all the trees are his hair. kad visi medžiai yra jo plaukai. So, sometimes we have a little bug walking on our arm, Būna taip, kad toks mažas vabalėlis vaikšto po mūsų ranką, per mūsų ranką. and you can barely feel it walking on Ir galite vos justi jį vaikščiant. you. So when I'm walking among the trees, Tai kai aš vaikštau tarp medžių, I like to think, oh, I'm like a little bug man patinka mąstyti, kad aš esu kaip mažytis vabalėlis, walking among the hairs on Krishna's body vaikščiantis per Krišnos kūno plaukus. and feeling very close to him. Ir jaučiuosi labai arti jo. And the clouds are the hairs of his head. O debesis yra jo galvos plaukai. So we know Krishna has dark hair, Žinome, kad Krišna turi tamsus plaukus. and often the clouds are dark, Ir dažnai debesis yra tamsus. but sometimes the clouds are white. Bet kartais debesis būna ir balti. When does Krishna's hair look like? Kuomet Krišnos plaukai atrodo baltai. Oh! Very good. When Krishna comes back in the afternoon from the forest to the village with the cows, Kai Krišna grįžta kartu su karvėmis iš miško, namo, I should have some maha sweets and give you a Turėčiau. sweet for that. man reikėtų turėti maha saldumynų ir už kokius atsakymus. Yes, and then the dust from the cows makes his hair look white. Ir dulkės nuo karvių kūno tiesiog paverčia jo plaukus baltais. When else? Kada dar? From the pipe. Oh, you are Shastra people. Jūs tiesiog taip gerai išmanot šastras. Woo! Sometimes I ask this question and 10 minutes nobody Kartais knows. užduodu klausimą, 10 minučių praeina, nieks nieko nežino. So yes, on the battle of Kurukshetra. Tai Kurukšetros Can you mūšyje, remember when? ar atsimenu kada? Yes, I remember when I think Bhishma Yes. saw him coming. Yes. When Krishna is holding the wheel, Krišna zaudė. holding the chariot wheel, Krišna laiko tą vežimo ratą, and going to Bhishma, jis žengia link Bhishmos. and Bhishma is remembering this, Ir Bhishma tai atsimena. and he says the dust from the battlefield made your hair look white. Ir jis sako, kad tos visos dulkės iš mūšio kovos lauko pavertė čia tavo plaukus, Krišnos plaukus baltais. We have some white clouds today, Šiandien turim baltų debesų. so Krishna must be fighting Tai turbūt Krišna kovoja. or else taking care of his cow. Arba gali būti, kad rūpinasi savo karvėmis. There is one more case when his hair is white. Oh, I want to know. Maybe. Maybe. Dar vienas pavyzdys, kur jau While Krishna is seeking for yogurt pot, and this pot accidentally. And the yogurt falls on his hair. kuomet viena iš puodynių su jogurtu netyčia kažkaip apsiverčia ir visas jogurtas krenta jam Krišna ant galvos. He must get caught then by Mother Yasoda. Turbūt jį tuomet Jašoda pagavo. Because if he says, I didn't do it, Nes jeigu sakytų, kad aš to nepadariau, she's going to say, why is your hair white? jie paklauso, tai kodėl tavo plaukai balti? Maybe his friends monkey are licking him. Maybe. So also on his hairs are all the drugs and the herbs. Taip pat ant jo plaukų, ant jo kūno plaukų yra visos žolelės ir vaistai. Vaistažolės. So sometimes we're sick, we have to take medicine. Būna taip, kad mes sergame, reikia gerti vaistus. Why is the medicine potent? O kodėl vaistai galingi? Because it is the hairs on his body. Nes tai yra jo kūno plaukai. And where does the fragrance of those herbs come from? O iš kur tų vaistažolių aromatas sklinda? Krišnos nostras? Krishna's nostrils. Iš Krišnos šnelio. So he's breathing Tai jis uodžia tiesiog on his hairs. savo plaukelius And from his breathing and the hairs, ir iš čia kvėpavimo plaukelių. therefore the medicine is potent. Dėl to būtent vaistažolės turi gali jos veikia. On his nails are the electricity. O ant jo nagų yra elektra. When you turn on the light switch, Kai įjungiate šviesos jungiklį, when you turn on your phone, įjungiate telefoną, that's the touch of Krishna's nails. yra Krišnos nagų prisilietimas.
Krišnos nagų prisilietimas. And also the horse, mule, camel, and elephant are on his nails. Taip pat ant jo nagų slypi ir arkliai, asilai, kupranugariai ir drambliai. So these are the working animals in human society. Tai yra darbiniai gyvuliai žmonių visuomeniai. Of course, we don't use them so much anymore. Žinoma, dabar jau mes jų tiek nebenaudojame. But even when I was recently in South America, Bet kai neseniai buvau viešėjau Pietų Amerikoje, I saw many horse-drawn carts on the main roads, mačiau daugybę arklių tempiančių vežimus pagrindinėmis gatvėmis. actually doing work. Iš tiesų dirbančių. So our nails, they're like tools. Mūsų nagai kaip įrankiai. And these animals also, they are helping us like Krishna's nails. Šie gyvūnai lygiai taip pat padeda mums dirbti kaip ir Krišnos nagai. And this is also a favorite one of mine, Čia dar vienas iš nuostabiausių, man mėgstamiausių. that all the stones are on Krishna's nails. Kad visi akmenys yra ant Krišnos nagų. And I remember this whenever I see anybody with painted nails. Ir aš visuomet tai atsimenu, kai išvystu, kad pas ką nors yra nulakuoti išpaišyti nagai. At least in Kaunas and Vilnius, there were some of the ladies come to the classes with painted nails. Bent jau Vilniuje ar Kaune buvo tokių moterų, kurios atėjo su lakuotais nagais. Sometimes their different nails were painted different colors. Ir kai kurių nagai būdavo skirtingom spalvom. And you know, sometimes they stick like little stones on their nails. Arba kažkokie tarsi akmenėliai nupiešti. So as soon as I saw this, I'm thinking, wow, Krishna's nails. Tai kai tik tai išvystu, aš pamastau, o, čia Krišnos nagai. They are actually rubies and emeralds, Iš tiesų tie akmenys tai būtų brangakmeniai, rubinai ir deimantai. not just some paint. Ne šiaip kažkokie dažai. And the wild animals are his belt. O laukiniai gyvūnai yra jo diržas. So our belt, it keeps our clothing together. Tai diržas sulaiko mūsų rūbus vietai. So when I was traveling in one of the airports, Ir kai keliavau, buvau viename iš oro uostų, they made an announcement. jie paskelbė pranešimą. Somebody left their belt at security. Kažkas paliko diržą apsaugoje. If your pants are falling down, please come and get it. Jeigu jūsų kelnes krenta, ateikite pasiimti. So the wild animals are actually holding the whole ecosystem together. Tai iš tiesų tie visi laukiniai gyvūnai palaiko ekosistemą taip, kaip ji turi būti. There's a very interesting video on YouTube, about 15 minutes long, Labai įdomų video YouTube mačiau, kokių 15 minučių trukmės. about a park in America called Yellowstone, Apie parką Amerikoje, kuris vadinamas geltonuoju akmeniu, where they had killed all of the wolves. kur jie nužudė visus vilkus. And now they brought back one wolf pack. Ir dabar gražino vieną bandą vilkų. And the whole ecosystem changed. Ir visa ekosistema pasikeitė. Grassland became forests. Žolės pavirto miškais, All different species moved back into the park. visos įvairios rūšys gyvūnų grįžo į parką. The course of the rivers changed. Netgi upių tėkmė, kryptis pasikeitė. So these wild animals are actually the belt of the Lord. Iš tiesų laukiniai gyvūnai yra paties viešpaties diržas. His feet give us protection from fear. Jo pėdos suteikia mums apsaugą nuo baimės. So this is something I remember when I'm walking on uneven ground, Tai yra kažkas, ką aš atsimenu, kai žingsniuoju nelygiu paviršiumi. especially if it is uneven and wet Ypatingai jeigu jis yra nelygus ir drėgnas or muddy, arba purvinas. and you're really watching your feet the whole time. Ir iš tiesų žiūri visuomet į savo pėdas. You're so careful where you are stepping. Ir esi labai atsargus, kur dėli savo žingsnį. You cannot look at anything else. Negali nieko kito žiūrėti. And our feet are giving us protection from fear. Mūsų pėdos suteikia mums apsaugą nuo baimės. In the same way, Krishna's feet are protecting us from all of the fear in this world. Lygiai taip pat Krišna mus saugo nuo baimės šiame pasaulyje. And the rains are his semen. O lietus yra jo sėkla. Now, generally, a male only produces offspring of their own species. Paprastai tai žmonės tik tai savo rūšės palikuonis gali turėti. But Krishna is the father of everyone. Tačiau Krišna yra visa ko šaltinis, tai yra tėvas. Aham bija pradapita. So the rains are causing all the different species directly or indirectly. Tai lietus sukuria visas gyvas būtybės tiesiogiai ar netiesiogiai. And actually, all of the waters are the same. Iš tiesų visi vandenys yra Krišnos sėkla. So according to Ayurveda, our reproductive fluid is the most concentrated form of energy in our body. Tai pagal Ayurvedą būtent tas kuriantysis skystis yra galingiausias iš visų medžiagų mūsų kūne. And the water in this world is also the essence of life. Ir taip pat vanduo yra gyvybės esmė.
for drinking, for cleaning, gerti, valyti kažką. for all functions. Visoms funkcijoms. Now, how can we remember Krishna when we are on the toilet? Dabar kaip galime atsiminti Krišną, kuomet sėdime ant tualeto dangčio? So the universe also has an evacuating organ. Visata taip pat turi ir šalinimo organą. It gets rid of everything toxic in the universe. Ir atsikratoma visko, kas yra toksiška visatoje. Of course, Krishna is very clever, Žinoma, Krišna yra labai gudrus. and the excrement of living beings can be used to fertilize the soil and provide for new life. Gyvųjų būtybių išmatos gali būti panaudotos kaip trąša sukurti naują gyvybę. In the same way, everything that dies, again, it takes birth with another chance. Visa tai, kas miršta, vėl gali gauti šansą atgimti. Ar suteikti šansą kitam. His jaws are Yamaraj. Jo žandikauliai yra Jamaradžos dantis. Arjuna saw this on the battlefield. Arjuna tai išvydo mūšio lauke. All the soldiers were smashed in his teeth. Visi kariai buvo sutraiškyti tarp jo dantų. Whenever we think, oh, the criminals, they are not being punished, O mes galvojam, kad nusikaltėliai jie nebaudžiami. we know Krishna will smash them with his teeth. Mes žinom, kad Krišna galiausiai juos sutraiškis. But affection is also in his teeth. Bet taip pat jo dantyse slypi ir prieraišumas. Whenever we feel Krishna's affection, Kai tik jaučiame Krišnos prieraišumą, he is smiling at us and showing his teeth. jis šypsosi mums ir rodo savo dantis. And immorality is on his back. Ir amoralumas slypi jo nugaroje. One time when Srila Prabhupada was on an airplane, Kartą Šrila Prabhupada buvo lėktuve. one of the pilots came out of the cockpit and sat next to him Vienas iš pilotų atėjo iš tos pilotų kabinos ir šalia jo atsisėdo. and said, if God is all good, why is there evil? Jis paklausė, tai jeigu Dievas yra visą gero linkintis, kodėl pasaulyje yra blogio? Prabhupada said, evil is on God's back. Prabhupada sako, blogis slypi Krišnos, tai yra viešpatės nugaroje. So when people do evil, they're still part of Krishna's body, Tai kai žmonės nusikalsta, jie vis tiek yra ant Krišnos kūno. but they can't properly interact with him. Bet jie negali tinkamai su juo sąveikauti. And the rivers and the rivulets and the streams are all the veins of his body. O visos upės ir upeliai yra Krišnos kūno, venos Krišnos kūne. So here in Lithuania, you have many rivers. Čia Lietuvoje turite daugybę upių. Do you have any rivers on this property? Ar turit čia kažkur aplink, štai gyvenate upių? Na, Near. Nearby. Kažkur netoliese yra. So when you're driving, you regularly cross over rivers. Tai kai jūs važinėtumėte, vis tiek kertat upės. So these are Krishna's veins. Tai yra Krišnos venos. We think of what do the rivers of the world do. Tai mes galvom, kągi daro pasaulio upės. They arrange for human habitation. Jos sukuria gyvenvietę žmonėms. They direct the migration of animal herds. Ir nukreipia gyvulių bandų pulkų kryptį, migraciją. They allow us to transport goods from surplus to need. Could you repeat? I was thinking, can I actually sing this if he's a professional translator? They allow us to move items from where there's too much to where it's needed. Tai upės gali būtent mums leisti perteklių nukelti ten, kur yra kažkoks trūkumas. I don't know if I want you to have a marker. That looks very dangerous. Ką žinot, to reikėtų markerį turėti pavojinį. It's Washington. Okay. So the rivers are the veins of the Lord, Tai upės yra viešpatės venos, messengers of his heartbeat, tai yra jo širdies plakimo pasiuntinukai, bringing life to everyone. kurie suteikia gyvybę viskam. The mountains are his bones, Kalnai yra jo kaulai giving shape and structure to the earth. ir jie suteikia struktūrą ir formą visam. Anyone who protects living entities are on his arms, Visa tai, kas saugo gyvas būtybės, yra jo rankose, including the great demigods įskaitant ir didžiosius pusdievius, and the kshatriyas, ir kšatrijus, the police officers, policijos pareigūnus, the firefighters, bei šitos ugniagesius, the righteous lawyers and judges, taip pat teisingus teisėjus ir advokatus, any politician who actually is following Dharma. bet kokį politiką, kuris sako dharmą iš tiesų. They are acting as the arms of God. Jie veikia kaip Krišnos rankos.
Then Krishna has 64 qualities, Krishna turi 64 savybės, which we'll be studying tomorrow. kurias mes rytoj kitaip studijuosime. And one of them is that he's shy. Viena iš jų yra ta, kad jis drovus. That is why atheists can look at the world Dėl to ateistai gali žiūrėti į pasaulį and think there's no God. ir galvoti, kad viešpatės nėra. He's like an artist that didn't sign his painting. Jis kaip menininkas, kuris nepasirašė po savo tapinį. And the shyness is his upper lip. Ir jo drovumas yra jo viršutinėje lūpoje. Then hankering or desire is his chin. O geidulingumas slypi jo smakre. Sometimes when little children want something, Kai maži vaikai kažko trokšta, give me that. duok man tai. So Krishna has desires. Krishna turi troškimus. What does he desire? Ir kogi jis trokšta? He wants love. Meilės. What else does he Ko want? dar? Us? Us. Mūsų pačių. He wants us to be actually happy. Jis nori, kad mes iš tiesų būtume laimingi. Then on his heart is dharma. Jo širdyje slypi dharma. When we are following dharma, Kai sekame dharma, we are right next to the Lord's heart. esame visai šalia viešpatės širdies. And on his chest is truth spoken pleasingly. O jo krūtinėje slypi malonų žodžiai. Anyone can speak a harsh truth, Kiekvienas gali pasakyti žiaurę tiesą. but if we can speak truth pleasingly, Bet jeigu mes galime tiesą išsakyti maloniai, then we are being held to the chest of the Lord, tuomet mes esame prie paties viešpatės krūtinės. right next to his heart of dharma, Visai šalia dharmos, kuri yra jo širdyje. and right next to Lakshmi Devi, Ir lygiai taip pat visai šalia Lakshmi Devi, who is also on his chest. kuri taip pat yra ant jo krūtinės. Then also on his chest we have the stars. Taip pat jo krūtinėje turime ir žvaigždės. Sometimes Krishna has necklaces that kind of glitter like stars. Kartais Krishna turi vėrinių ant kaklo, kurie spindi kaip žvaigždės. Maybe not today. Galbūt ne šiandien, But sometimes you see them sparkling like stars. bet kartais būna, kad jie spindi kaip žvaigždės. And Jayadev Goswami explains how Krishna puts necklaces on the gopis that also look like stars. Dievo Gosvamis pasakoja, kad Krishna papuošia gopis ir jų gopų kaklus papuošalais, tai yra vėriniais, kurie spindi kaip žvaigždės. And we see the stars in the sky. Ir kai matom žvaigždės danguje, Oh, that is the necklaces on the chest of the Lord. tai yra vėriniai ant viešpatės krūtinės. And the ocean is his waist. O vandenynai yra jo juosmuo. So how long does it take to get to the ocean from here? Kiek užtrunka iki vandenyno nuvažiuoti iš čia? To the sea, 2 hours. To 1 your hour. sea. To the one and a half. 1.5. Iki jūros 1,5 valandos kažkur. Do you swim there or is it too cold? Ar plaukia ten, ar per šalta? In summer, In the summer. Vasara tvarka. So sometimes you like to go to the sea. Tai kartais jums patinka turbūt nuvažiuoti prie jūros. So that is Krishna's waist. Tai yra Krišnos juosmuo. Just like the waist connects the upper part and the lower part of the body. Taip kaip liemuo sujungia viršutinę ir apatinę kūno dalis. So the ocean connects different pieces of land. Tai vandenynas sujungia skirtingas sausumos dalis. And Krishna, please come in. Ateikite arčiau, So you can see. kad matytume, ką mes kalbame. So Krishna is always dancing, Krišna nuolat šoka and we see the waves moving. ir mes matome, kaip bangos juda. And he has 3 lines on his waist. Jis turi 3 išlenkimus savo liemenyje. When you see the waves moving, Ir kai matot judančias bangas, that are these 3 lines on his waist tai yra tie 3 išlenkimai ant jo liemens. that is moving as he is dancing. Ir būtent taip juda, kai jis šoka. And our passing ages are his movements. Ir mūsų prabėgantis amžiai yra jo judėjimas. Krishna says he is time, Krišna sako, kad jis yra laikas. and we measure time by the movements of the planets. Laiką mes matuojame pagal planetų judėjimą. These are actually the movements of Krishna's body. Iš tiesų tai yra Krišnos kūno judesiai. Krishna is moving through our life as the passage of time. Ir Krišna veikia mūsų gyvenimą kaip slenkantis laikas. And the main cause of material creation is his intelligence. Pagrindinė materialios kūrimo priežastis yra jo intelektas. Actually, in every religion they say this. Iš tiesų visas religijos taip ir sako. They call it intelligent design. Jos vadina jį
intelektualių kūrėjų. We can see Krishna's intelligence everywhere. Mes galime Krišnos intelektą išvysti visame kame. Ar galima vandens? Doesn't matter, just anywhere. So it amazes me that anyone can think there's no intelligence in creation. Mane labai stulbina tai, kad kažkas mąsto, jog visatoje nėra intelekto. Let's take something very simple. Paimkim kažką labai paprasto. So the cushion, Pavyzdžiui, tos pagalvėtas. that is extremely simple. Tai yra labai paprasta. But to make this cushion required a lot of intelligence. Tačiau tam, kad sukurtum tokią pagalvėlę, reikia labai daug intelekto. You had to grow the cotton Reikia užauginti medvilnę, and harvest it ją and clean it surinkti, tuomet išplauti, and spin it tuomet suvelti, and weave it žodžiu sausti, and dye it tuomet išdažyti, and cut it sukarpyti, and sew it together. tuomet susiūti. Many people with a lot of intelligence were involved in making this cushion. Daugybė žmonių pasižymenčių aukštą intelektu įėjo į šios pagalvėlės sukūrimo procesą. Although it is extremely simple. Nors tai yra labai paprasta. And if we compare this cushion to one living cell, Ir jeigu šią pagalvėlę palyginsime su viena gyvos būtybės ląstele, no scientist fully understands the working of the living kurios cell. ne vienas mokslininkas nesupranta iki galo. How can we say there is no intelligence? Kaip galima sakyti, kad nėra jokio intelekto? And in his intelligence are the demigods and the saintly persons. Jo intelektas slypi pusdieviai ir šventos asmenybės. Actually, whenever we are hearing from the saintly persons, Iš tiesų, kai tik mes girdime kažką iš šventų asmenybių, we are in touch with Krishna's intelligence. mes turime sąlytį su Krišnos intelektu. And his mind is the moon, O jo protas yra mėnulis, which always looks like it's changing. kuris atrodo, kad nuolat keičiasi. And we may think, oh, Krishna's always changing his mind. Ir mes galime sakyti, kad Krišna nuolat keičia savo protą, mintis. Sometimes he likes me, sometimes he doesn't like me. Kartais jis mane mėgsta, kartais ne. But that's not true. Tačiau tai netiesa. The moon actually is not changing. Iš tiesų mėnulis nesikeičia. It only appears to change. Tik atrodo, kad jis keičiasi. Actually, Krishna is always concerned about our welfare. Iš tiesų Krišna nuolat rūpinasi mūsų gerbūviu. And Rudradeva is his ego. O Rudradeva yra jo ego. This is very interesting. Tai labai įdomu. We might say, oh, I don't have any false ego. Galim sakyti, kad aš neturiu jokio netikro ego. But then we get angry Bet tuomet mes supykstame. for some little perceived insult or offense. Dėl kažkokios smulkmenos, kuri mums atrodo kaip įžeidimas. Oh, they are not recognizing my expertise. O, jie nepripažįsta mano išmanimo. They're not acknowledging my hard work. Jie nepriima mano sunkaus darbo. And we become angry. Ir mes kaip tuštame. Of course, we say, I am not angry because of ego. Aš galim sakyti, kad mes pykstame ne dėl savo ego. I am angry on principle. Aš piktas iš principo. I am fighting for some principle. Aš kovoju dėl principų. Maybe sometimes. Gal kartais. But usually we are angry because of our ego. Bet paprastai mes pykstame dėl savo ego. So here we learn Krishna has it. Na ir matome, kad Krišna turi That ego. is also angry. Tai taip pat pyktis. I don't think Krishna has an ego like that. Ir mes galbūt Krišna gali turėti tokį ego. But with him it's completely different. Bet su juo visiškai kita situacija. Sometimes we get angry out of love. Kartais mes pykstame iš meilės. Like if your child picks up something dangerous. Pavyzdžiui, jūsų vaikas pačiumpa kažką pavojingo. You say, hey, put that down! Jūs sakot, ei, padėk į vietą. Now I woke up with two sleeping people. Dabar du miegančius pažadino. So that is loving anger. Tai čia pyktis iš meilės. Don't worry, they'll go back to sleeping. Aišku, nesirūpinkit, jie to vėl užmės. I keep waking them up, they keep going back to sleep. Aš juos pažadinu, jie vėl grįžta. For them, Krishna is closing his eyes. Tai va, jiems Krišna užmerkia į akis. And this is a very nice one to meditate on. Ir čia labai įdomus, ką galime medituoti pavyzdys. Because almost every day we are having some contact with birds. Kiekvieną dieną mes kažkokį santykį turim su paukščiais. And this is Nadia Mani's painting for this. Čia Nadija man nutapė tokį paveikslą. I also really like this one. Man labai labai jis patinka. So the birds show us that Krishna is an artist. Paukščiai mums parodo, kad Krišna yra menininkas. So how do we see Krishna's artistry in the birds? Ir kaipgi mes išvystume Krišnos meniškumą paukščiuose. Colors. Their colors? Spalvos.
Their forms, pavidalai ir their saviai. sounds, even the ones that go, they're kind of like the drums, you know. Netgi tokie garsai mums primena būgnus, Everyone is different. Everyone kad is different. visi jie skirtingi. Now that's another topic that I really like. Čia dar viena tema, kuri man labai patinka. You know, each feather on the same bird is different from the other feather. Kiekviena paukščio plunksna skirtinga nuo kitos plunksnos. Even on the same tree, every leaf is different. Netgi ant to paties medžio visi lapeliai skiriasi vienas nuo kito. Every snowflake is different. Kiekviena snaigė yra skirtinga. Every grain of sand is different. Kiekvienas smėlio smiltelė yra skirtinga. Krishna really likes variety. Krišnai tikrai patinka įvairovė. He's not just interested in efficiency. Jo nedomina vien efektyvumas, nauda. I mean, if I was going to make trees, Tarkim, jeigu aš kurčiau medžius, I would make every leaf the same. padaryčiau lapelius visus vienodus. And who's looking at every leaf? O kas žiūri kiekvieną lapelį? And every snowflake? Kiekvieną snaigę? And every grain of Ar sand? kiekvieną smiltelę smėlį? But yes, the birds, so many different variety of birds. Bet taip, tarp paukščių yra tokia didžiulė įvairovė. How else do the birds show his artistry? O kaipgi dar paukščiai reikšta jo meniškumą? Their dances, Jie taip pat šoka and they're flying. ir skrenda. And some of the birds, they move together in a flock. Kai kurie paukščiai skrenda visi kartu. And the groups of birds make pictures in the sky. Ir paukščių grupės jos sudaro kaip kokius vaizdinius danguje. And with some of them, the way they make their nests. Ir įdomus būdas būtent kaip jie rezgia savo lizdus. Like expert architects or weavers. Kaip patyrę audėjai arba architektai. So almost every day we are seeing birds or hearing birds. Beveik kiekvieną dieną išvystame paukščius arba juos girdime. Humanity is where he lives. Žmonėje yra tai, kur jis gyvena. So Prabhupada often says that the animals have no system of religion. Ir būna sakoma, Prabhupada sako, kad gyvūnai neturi religinės sistemos. But in human society, Tačiau žmonių visuomenėje, whether it's a church or a temple or a mosque or a synagogue, we call it a house of God. būtų tai bažnyčia, šventykla, mečetė ar dar kaip bet pavadintume, tai yra Dievo namai. This is where God lives. Būtent čia Dievas gyvena. The angels show his musical rhythm. O angelai reiškia jo muzikinį ritmą. So in every culture, the angels are always shown as musicians. Kiekvienoje kultūroje angelai vaizduojami kaip muzikantai. Now this one is very interesting. Šitas labai įdomus. The demoniac soldiers show his prowess. Demoniški kariai reiškia jo galią. So Hiranyakashipu asked Prahlad a question Tai Hiranyakashipu uždavė Prahladą Maharadžą klausimą about strength. apie galią. What did he ask? Ko jis paklausė? Where do you take it from? Yeah. Iš kur semiesi No, tos no, galios? no, you can't do it like that. Kodėl? Where do you get your superhuman powers from, Iš- Prahlad? Iš kur tu semiesi šitų antgamtiškų galių, Prahladai? From the same place you do, Father, from Krishna. Iš tas paties vietelės kaip ir tu, tėvelė, iš Krišnos. So even the demon strength is coming. Tai netgi demonų galės kyla iš Krišnos. We didn't wake them up that time. Dabar jau mes jų neprižadome. They're still sleeping. Jie vis dar miega. Maybe we need to shoot some. On his thighs are the Vaishyas. Ant jo šlaunų yra vaišijos. This is our femur bone. Sorry. Femur, it's called the femur, this bone. Šlaunikų. Tai vadinama šlaunikaulis. It's the strongest bone in the body. Tai yra tvirčiausias kūno kaulas. The Vaishyas are the basic support for the whole body of society. Vaišiai yra pamatinė dalis apskritai žmonių visuomeniai. They're providing the basic materials for food, Jie suteikia svarbiausias medžiagas maistui, for clothing, rūpams, construction, statyboms, medicine. medicinai. So they are the support of the universal body. Tai jie yra visatos kūno ramsčiai. And this is very beautiful. Šitas labai gražus. The Shudras are under the protection of his feet. Šūdros yra viešpatės pėdų globoje. And this is because the Shudras have a mood of service. Būtent dėl to, kad šūdros pasižymė tarnystės nuotaiką. This mood of service is very close to bhakti. Tarnystės nuotaika yra labai arti bhakti. Those in this varna, they want to serve their customers or their clients.
Tie, kurie yra šioje varnoje, jie stengiasi tarnauti savo klientams. And they are providing all the functionality in society. Ir suteikia veiksmingumą visai visuomeniai. Our plumbing, our electricity, Mūsų santechnika, elektra, the garbage pickup, šiukšliavežiai, all of our pleasures, visi mūsų malonumai, all of the beauty, visas grožis, all of our entertainment, visos mūsų pramogos, all the basic services. visos pagrindinės paslaugos. And therefore they are very dear to the Lord, Dėl to jie labai brangus and He viešpačiui. keeps them under the shelter of His feet. Dėl to jis juos saugo savo pėdų globoje. And His navel is the sky. Ir jo bamboje slypi dangus. This is something I also like to meditate on Čia man labai patinka šitą medituoti taip pat. when I look at the sky at night. Kai žvelgiu naktį į dangų, The higher planets are His chest, aukštutinės planetos yra... Higher planets, His chest. jo aukštutinės planetos yra jo krūtinė. And He has the rules on His eyebrows. Ir jis turi taisyklės ant savo antakių. When we are following the rules, Kai mes sekame taisyklėmis, Krishna's like this. Krishna žiūri taip, And when we are not following the rules, o kai mes nesekam taisyklėm, jis atrodo taip. anger is on His forehead. Pyktis yra ant jo kaktos. Sometimes when we get angry, our forehead gets kind of wrinkled. Kartais, kai mes supykstame, tai mūsų kakta kiek susiraukia, I think atsiranda raukšlės. sometimes if I'm angry, I must be stuck in one of those wrinkles on people's forehead. Ir būna taip, kad tas mano pyktis turbūt įsikūnė kažkokie raukšliai. I'm with Him, but I can't see Him very well. Aš norėčiau matyti, bet negaliu. On His shadow is death. O jo šešėlėje slypi mirtis. We could say Krishna's all effulgent. Galime sakyti, kad Krishna yra visiškai spindintis. How does He have a shadow? Kaip jis gali turėti šešėlį? But if I turn from Him, Bet jeigu aš nuo jo nusisuksiu, then I am in shadow. tuomet aš būsiu And šešėlį I experience death. ir patirsiu, išgyvensiu mirtį. His smile is illusion, O jo šypsena yra iliuzija. both Mahamaya and Yogamaya. Tiek Mahamaya, tiek Yogamaya. And all of us are inside of His body. Ir mes visi esame jo kūno viduje. All right, so I asked you to take some notes as we were going through this, Tai prašau, kad užsirašinėtumėt, kai tai nagrinėjom. and to pick some that you would like to do some further meditation on. Ir išsirinkti bet kurį, su kurio galėtume kažkokius pratimus, meditaciją atlikti. And we also have some copies of the book if you want to go more deeply. Taip pat turime dar kelias knygas, jeigu norite tai pasinerti giliau. And I'm going to try to pick one that's simple. Dabar noriu kokią nors paprastą išrinkti. Okay, so I'm going to read one of these as a sample. Paskaitysiu vieną iš knygos kaip pavyzdį. So this is on the Lord's chest or the cluster of stars. Čia apie tai, kad ant viešpatės krūtinės yra žvaigždžių spiečiai. And here's the illustration Nadia Mani did. Čia yra iliustracija, kurią Nadia man atliko. So I'm going to read this out a little at a time. Tai dabar skaitysiu po truputėlį. Shrimati Radharani is the Ganges, Šrimati Radharani yra Ganga, in which the elephant of my mind enjoys pastimes. kurioje mano proto drambliai mėgaujasi žaidimais. She is the shining of the full autumn moon, Yra pilnaties rudens švytėjimas. for the chakora birds of my eyes. Mano akių čakros paukščias. She is the dazzling ornament, Ji yra įspūdingas papuošalas, the bright and beautiful arrangement of stars. ryškus ir šviečiantis žvaigždžių derinys. On the border of the sky of my chest. Mano krūtinės dangaus krašte. Now today I have gained Shrimati Radharani Šiandien aš vėl įgijau Šrimatį Radharanį because of the highly elevated state of my mind. dėl savo pakylėtos proto būsenos. That is what Chaitanya is speaking in Chaitanya Charitamrita, Taip kalba viešpaties Chaitanya Charitamrita. Anjalila 1:191. Anjalila 1:191. Just as the goddess of fortune is on the chest of the Lord, Taip kaip sėkmės deivė yra ant viešpaties krūtinės in the Srivatsa curl of hair, ir ten yra Šrivatsos garbanėlė. her supreme form also resides there as an arrangement of stars. Jos aukščiausias papuošalas atrodo kaip žvaigždžių spiečiaus darinys.
Sometimes it is also said that the Lord puts a pearl necklace. Kartais sakoma, kad viešpatas... Could you repeat? Sometimes it is also said that the Lord puts a pearl necklace Kartais sakoma taip pat, kad viešpas uždeda vėlinę on the chest of his beloved. ant savo numylėtojų, ant savo brangiausių krūtinės. And that necklace looks like a cluster of stars. Ir tas vėrinys atrodo kaip žvaigždžių spiečius. Our night sky with its glittering, jewel-like stars O nakties dangus su tomis spindinčiomis kaip brangakmeniai žvaigždėmis is the Lord's chest, yra viešpatės krūtinė, decorated with his beloved. papuošta savo brangiausiais. So I'd like us to start by choosing one thing from this presentation. Tik dabar norėčiau pradėti nuo vieno dalyko, kurį pateikiau iš tų, kuriuos pateikiau šitą prezentaciją. Gal kažkas vieną pavyzdį duos, kuris jūsų domina. I'd like to ask some of you what you chose. Paklausiu jūsų kai kurių, ką jūs išsirinkote. What did you choose? Yes. His smile is illusion. His smile is Kad beautiful. šypsena yra iliuzija, jo šypsena yra iliuzija. Dar kažkas? His anger is Anger is on his Kad forehead. pyktis yra ant jo kaktos. Someone else? Dar kažkas? Upper lip is his shyness. Kad drobumas yra jo viršutinė lūpa. Dar. Demoniški kariai, kad iš jo galios kyla. About demoniac soldiers coming from his prowess. Oh, very good. His eyes is the sun and heavenly planet. Eyes are the sun and the Kad higher akis yra planets. saulė ir aukštutinės planetos. Someone else? Chanting of Vedic mantras is as touching him. The Vedic mantras are his skin. Kad vedinės mantros yra jo oda. Moon is his mind. Protas yra mėnulis. Krishna's feet protect from fear. Kad Krišnos pėdas saugo nuo baimės. Someone else? Dar kas nors. All the immorality is on his back. Kad bedevystės slypi jo nugaroje. Prasadam his mercy. Kad prasadas yra jo malonė. He's hungry. Jis alkanas I yra. guess. Did you miss breakfast? Ar neturėjai pusryčių? What did we have? Bet ką mes turėjome? Food is coming from what? Iš kur kyla jo maistas? His Iš tongue. žudo. And all the pleasures are coming from Ir visi malonumai kyla iš his tam. tongue. Iš liežuvio. Taip. No, that's desire. Jo, troškimai, geidulingumas iš snapro kyla. It's wanting. Geismas, tai geidulingumas tas pats. That's his desire. Jo. Somebody else? Dar kas nors? His nails are gems. Oh, his nails are the gems. Kad jo nagai yra brangakmeniai. Okay, so can everyone see the board Ar here? visi gali aiškiai matyti lentą? Visi? Aš noriu paklausti ten tas pirmas, pasakyti apie... So I want you to just, now you don't have to read the whole thing. She has a question about the first point. So, Ten tas pirmas, tai čia prozos ir poezijos forma, tai ta proza ir poezija iš kalbinimų, ar iš kur dirba? Ar pačiam čia savo pačiam sukurti. turi sukurti ir... Jo, jo. Arba eilėraštį, arba paprastai parašyti. Gal paaiškinti? Na jo, gal paaiškinti. Okay, so you can choose any of these. Gali bet kurį išsirinkti. You can do more than one. Ok. Vieną gali rinktis, arba daugiau nei vieną iš tų punktų nurodytų, bet kurį You gali. can just do one. Sorry? You can just do one of them. Galima tik tai vieną išsirinkti iš tų 6. Or you can do three. O galima 3. Okay, so there's choices. So Mataji is interested about the first one. How should we do it? Like, I just read a sample from the book. tai va, ką tik paskaičiau pavyzdį iš knygos. Should I read another sample? Ar reikia dar vieną pavyzdį? Should I read another sample? Turėčiau dar vieną perskaityti? Taip. And I still haven't figured out if you say yes by saying eight or you say type. Mataji is asking about, like, should you base your prose or poetry on some karmic, I don't know, some literature? That's up to you. Čia nuo jūsų priklauso. Ko jūs norite, bet ką, kas tinka jums. This is your meditation. Čia jūsų meditacija ir jūs ką norite, tą renkatės. Trying to find a very, very short one. Bandau surasti labai labai trumpą kokį nors pavyzdį.
His hair are all the drugs and herbs. Jo plaukai yra visos vaistažolės, savaistų vaistažolės. On our arm is a soft, short carpet of bodily hair. Ir ant jo kūno, ant rankos yra mažas darinys, kaip koks kilimas plaukų būtų. This hair helps to keep us healthy Tai tie plaukai mūsų kūno, jie padeda mums išlikti sveikais, by regulating body temperature sureguliuodami mūsų kūno temperatūrą and increasing the touch sensations of our skin, ir sukeldami tą lytėjimo pojūtį ant odos. helping us feel pesky insects. Ir jie padeda mums jausti tuos vabzdžius, nereikalingus. As our hairs assist the health of our body, Ir taip pat padeda reguliuoti mūsų sveikatos sistemą. Krishna's hairs give health to the whole creation. Lygiai taip pat Krišnos plaukai suteikia gyvybę visai kūriniai. Tai visą sveikatą. His hairs are medicinal. Visi jo plaukai veikia kaip medicininiai vaistai. They help cure disease Jie padeda išgydyti ligas and realign the body and mind ir suderinti kūną ir protą. of all the inhabitants of the universe. Visų visatos gyvųjų būtybių. When we drink herbal teas, Kai gerina vaistažolių arbatas, plant herbs, what herbs? plant, Tai yra augalinės žolelės harvest herbs, ir taip pat kaip harvest herbs, Nurenginėjom. tas kurias yra renkamos. when we plant them, when we harvest them. Jo, kai mes jas pasėjame, pasodiname, tada nurenkame. Or use herbal medicine and pharmaceuticals derived from herbs Arba naudojame tas vaistažolės kažkokiems tikslams, arba jas išgauname iš kažko. we can turn our awareness to the fact Galime nukreipti savo dėmesį suvokimą, kad tą faktą, kad that these fragrant, balancing, healing, relieving plants, can you get all four of that? ailušai aromatizuojantis, gydantis, you should repeat again. Fragrant, balancing, healing, relieving plants. Aromatizuojantis, sorry, can you do it one by one? List of the hardest to translate. Balancing Atpalaiduojantis, balansuojantis, aromatizuojantis ir gydantis. Okay. are the Lord's bodily hairs. Yra viešpaties kūno plaukeliai. Vishwanath Chakravarti Thakur describes Viešpanatas Čikavartis Thakur paaiškina, how a devotee on the platform of prema kaip atsidavęs premos lygyje feels ecstasy at the fragrance and taste of the Lord. jaučia ekstazę iš viešpatės aromato ir skonio. We smell and taste something of Krishna. Mes kažką ragaujame ir uodžiame, kas išeina iš Krišnos. Whenever we cook with herbs, Kai tik gaminame su žolelėmis, eat food prepared with herbs, valgome maistą paruoštą iš vaistažolių. or walk through an area where they are planted, Ar einame tiesiog žingsniuojame prie vietą, kur auga tos žolelės. when our sensory sensations are filled Kai mūsų lytėjimo juslės užsipildo with loving appreciation for Krishna. su meilė ir prisirišimu Krišnai, Oh, you smell so nice. jūs užuodite, o, tai taip nuostabu. We grow in our love for him. Tai mes tokiu būdu auginame meilę, vystome ją viešpačiui. So now I've given you two sample Tai meditations. jau pateikiau dvi pavyzdinės meditacijas. So that's the first choice. Tai pirmas pasirinkimas. You can take anything you picked Galit bet ką išsirinkti and you can write a meditation ir parašyti meditaciją, in prose or poetry. prozą ar poeziją, nesvarbu, kurią formą. Or you can draw a picture. Galite nupiešti kažką. Just like we have so many pictures. Kaip, pavyzdžiui, turim daug paveikslų. Simple, complicated. Paprastų arba sudėtingų. How are the rivers his veins? Kaip, pavyzdžiui, upės yra jo venos. How is the sun his eye? Kaip jo saulė yra jo akis. Okay. You can also list when are the times I'm going to find these things in my life Galite tiesiog išvardinti, kaip jūs galite sutikti šios dalykus kasdienoje. with So your thing good. that you picked. Būtent tą pavyzdį, kurį jūs išsirinkote. So, if you pick the birds, Jeigu išsirinkot paukščius, well, I'm likely to hear them in the morning, in the evening, tikėtina, kad išgirsite jos ryte arba vakare. when I take my children to the playground. Kaip, pavyzdžiui, vedu savo vaikus į žaidimą aikštelę. You can make a list of what places and what activities are going to put you in touch with that item. Galite sukurti sąrašą būtent tų situacijų ir kažkokių idėjų, kaip jūs suprasite tą pavyzdį. And you can do that as a list or as a diagram. Galite padaryti kaip sąrašą, gal kaip diagramą. You can also find a song. Taip pat galite surasti kokią nors dainą.
I think that's it, is that it? Yeah. This song. Yes. So you might find a song from our acharyas Tai galite surasti kokią giesmę iš mūsų ačarijų, that have something to do, oh, there you are, I didn't even know you were here. The whole time I thought, where is she? You can pick some song from our acharyas galite išsirinkti bet kokią giesmę iš mūsų ačarijų, that contains this item. kuri apima kažkokį iš tų dalykų. Maybe there's a song about the moon, Pavyzdžiui, gal yra kokia giesmė apie mėnulį, or the sun, arba saulę, or Krishna's smell, arba Krišnos uoslę, or Krishna's eyes, arba Krišnos akis, or a river. arba upę. And you can also write something about how are you going to use this item of meditation Taip pat galite parašyti, kaip jūs šią meditaciją panaudosite in your work, darbe, or at home, namuose, or maybe in your preaching. arba pamokslaudami. So any one of these. Bet kurį iš šitų. Does anyone have any question? Ar kas nors dabar turi kokį klausimą? Gal galit priminti apie žvaigždės? Could you remind what is the stars according in relation to the Lord? Krūtinės. It's a necklace on the chest. Krūtinė. Any other questions? Ar dar klausimų yra? How many days do we have of this meditation? Kiek dienų mums šią meditaciją? 20 minutes. Ne dienų, bet 20 minučių turite sukurti šią meditaciją. Should I go through everything fast? Ar turėčiau viską vėl labai greitai Want me to do that? praeit? Norit? Yes? Vėl? Type? Type. Tape. I don't know if it's type or tape. Taip. Tape. Taip. Tape. Tape. My daughter is the dancer. I am not a dancer. Mano dukra šokėja, bet aš ne. We'll have to bring her to Lithuania. Mes ją turėsime atsivežti She viešą. would like that. Jai tai patiktų. Fire, mouth. Tai ugnis yra burna, Skin, Vedic hymns. oda vediniai himnai, Cerebral passage, Vedic hymns. smegenys tai yra vediniai himnai, Words are the Vedas. žodžiai yra vedas, Tongue gives the food. liežuvis suteikia maistą, Tongue gives all of the taste, all the pleasures. liežuvis suteikia visus skonius ir malonumus, Lips are greed. lūpos yra godumas, Smelling gives all the medicines. oslė suteikia visus vaistus And the doctors. ir gydytojus. If you're a doctor, Jeigu jūs gydytojas, you are coming from Krishna's smelling. kylate iš Krišnos oslės. From his nostrils come the wind. Iš nervų kyla vėjas, His breathing allows us to breathe. jo kvėpavimas leidžia mums kvėpuoti. Material fragrance is his smelling. Materialus aromatas yra jo oslė. His breathing creates all the smells. Jo kvėpavimas sukuria visus kvapus aromatus. The air is full of his prana. Oras yra pilnas jo pranos. His eyes create form. Jo akis kuria pavidalus, His eyes are the sun and the higher planets. jo akis yra saulė ir aukštutinės planetos. Oh, that's his. His eye pits are outer space. Jo akidubės yra išorinis kosmosas, His eye as the sun gives us the power to see. jo akies rutulys kaip saulė suteikia mums galią matyti. His eyelids are day and night Jo akių vokai yra diena ir naktis, as they open and close. kai jos atsimerkia ir užsimerkia. Sunrise and sunset is his clothes moving through the sky. Saulėtekis ir saulėlydis yra jo rūbai sklandantys ore danguje. All the sounds are on his neck. Ir visi garsai yra jo kakle, His ears hear everything. jo ausis girdi viską. And all sounds come out of his ears. Ir visi garsai sklinda iš jo ausų. From his steps come our ability to offer our work in sacrifice. Iš jo žingsnio kyla mūsų galimybė aukoti visus savo veiksmus jam. From his touch comes lusty desires. Iš šio prisilietimo kyla visi geismingi troškimai. All the vegetation is his hairs. Visi augalija yra jo plaukai, All the trees are his hairs. visi medžiai yra jo plaukai. The clouds are the hair on his head. Debesis yra jo galvos plaukai, The hairs are also the drugs and the taip herbs. pat kūno plaukeliai yra visi vaistažolės, On his nails is electricity. jo nagai yra elektra, On his nails are the working ant animals. jo nagų yra darbiniai gyvuliai, On his nails are the stones and the ant jewels. jo nagų taip pat yra visi akmenys ir brangakmeniai.
The wild animals are his belt. Laukiniai gyvūnai yra jo diržas, His feet take away fear. jo lotosinės pėdos pašalina baimę, His semen is the rain. jos sėkla yra lietus And all the waters. ir visi vandenys. He has an evacuating organ in which gets rid of envy and death. Jis turi šalinimo organą, per kurį atsikrato pavydą ir mirties baimės. Yamaraj is in his jaws. Jamaratas yra jo žandikauliai, Affection in his teeth. prieraišumas slypi jo dantyse, Immorality on his back. bedevystė jo nugaroje, All the rivers are his veins. visos upės yra jo venos, The mountains his bones. kalnai yra jo kaulai, On his arms are those who protect society jo rankose yra visi tie, kurie globoja visuomenę. from the great demigods Tai nuo pat svarbiausių pusdievių down to the kshatriyas on this planet. iki pat kšatrijų šiame pasaulyje. Shyness is his upper lip. Drovumas slypi jo viršutinėje lūpoje, Desire is his chin. troškimas ar geismas yra jo smakras, Dharma is on his heart. dharma yra jo širdyje. Sweet truth is on his chest. Maloni tiesa yra jo krūtinėje. All fortune is on his chest. Visa sėkmė slypi jo krūtinėje. The stars are a necklace on his chest. Ir visos žvaigždės yra derinys ant jo krūtinės. The ocean is his waist. Vandenynas yra jo liemuo. The passing of time is his movements. Slenkantis amžiai yra jo judesiai. His intelligence is the cause of creation Jo intelektas yra visos kūrinės priežastis. and works through the saintly persons. Ir veikia per šventas asmenybės. Intelektas veikia per šventas asmenybės. His mind is the moon. Protas yra jo mėnulis. Rudra is his ego. Rudra yra jo ego. The birds show his artistry. Paukščiai reiškia jo meniškumą. Humanity is where he lives. O visuomenė yra jo gyvenimo vieta. The angels show his musical rhythm. Angelai reiškia jo muzikinį ritmą. The demon soldiers show his prowess. Demoniški kariai reiškia jo galią. On his thighs are the vaishyas. Šlaunėse yra vaišės. Under the shelter of his feet are the shudras. Jo pėdų globoje yra šūdras. In his navel is the sky. Jo bamboje yra dangus. The upper planets are on his chest. Aukštutinės planetos yra jo krūtinėje. On his eyebrows are all the rules. Ant jo antakių yra visos taisyklės. Anger is on his forehead. Pyktis jo kaktoje. Death is in the shadow. Mirtis šešėlyje. Illusion is his smile. Iliuzija šypsenoje. So please take 20 minutes. Tai prašau 20 minučių. So we're going to wait till 12:50. Tai palauksime iki 12:50. And then I'll ask people to please share what they've done. Ir tuomet paprašysiu maloniai pasidalinti žmonių, kągi jūs nuveikėte per tą laiką. So I've been doing this for many years, maybe 15 years. Aš daugybę metų, gal kokius 15 metų dariau šią praktiką. And I came up with something new for me. Ir vis kažką naujo išmokau kiekvieną kartą. So I was very happy that I did this. Dėl to džiaugiuosi, kad tai padariau ir su I jumis. was focusing on Krishna's breath and his breathing. Aš susidarkiau ir Krišnos kvėpavimą ir jo kvėpavimo kvapą. Mostly as wind. Iš esmės kaip į vėją. And I wrote down all the places where I deal with wind in my life. Ir užsirašiau visas vietas, kuriuose gyvenime patiriu vėją, su juo susiduriu. So I fly a lot. Pavyzdžiui, skraidau daug. And I realized the turbulence on a plane. Ir suprantu, kad jaučiu tą turbulenciją lėktuvo. I never thought about that. Niekada apie tai nemačiau. Usually I think of that as disturbing. Paprastai tai galvoju, kad kažkoks trikdis yra. I thought, oh, it's Krishna's breathing. Bet dabar galvoju, taigi čia Krišnos kvėpavimas. Oh, this is so cool. Bet taip kietai. And I was thinking here, you know, you have a cold wind. Arba, pavyzdžiui, čia yra šaltas vėjas pas jūs. I think I have to put on a jacket. Galvoju, aha, reikia man striką apsimesti. But in the summer, it's like, oh. O šią vasarą, tai wow, kaip gailu. So Prabhupada says that when we take one step towards Krishna, Prabhupada sako, kad kai mes žengiame vieną žingsnį link Krišnos, he takes 10 steps towards us. jis žengia 10 link mūsų. Don't think I'm going to wake up one day and I'm going to be Krishna conscious. Negalvokite, kad vieną dieną prabusite ir pum, jūs jau Krišnos sąmonė. This is sadhana, we have to practice. Tai yra sadhana, jūs turite praktikuoti, mes turime praktikuoti. Okay, I hope you enjoyed this. Tikiuosi, jums tai patiko. So this afternoon at 4 o'clock, Šią popietę 4 valandą we're going to be doing verses you're probably more familiar with.
Tai eisime per posmus, kurie jums turbūt labiau pažįstame. We're going to be going to the Bhagavad Gita, Pereisim prie Bhagavad Gitos. the I am verses, Prie posmo, kur Krishna sako, aš esu. and we have a special surprise at the end. Ir galiausiai turėsiu ypatingų siurprizų. That is really cool. Tai bus tikrai šaunu. And then, as I said, tomorrow we'll be looking differently. O tuomet, kaip sakiau, rytoj mes žvelgsime į tai kitaip. So today we start with nature and we find Krishna. Pradėjome nuo gamtos, kurioje išvystome Krishną. Tomorrow we're going to start with Krishna's 64 qualities Rytoj pradėsime nuo Krishnos 64 savybių and then look for them in nature. ir ieškosime jų gamtoje. So any mistakes I've made, I hope you can correct me. Bet kokios klaidos, kurias padariau, tikiuosi jūs galite mane pataisyti. Anything good in this presentation is from Srila Prabhupada and Acharya. Visą, ką pasakiau gero šiame pateikime, tai yra dėka šios Prabhupados ir visų praeities ačiarijų. And certainly not from me. Ir tikrai ne iš manęs. Okay. I'll see you this afternoon, Krishna will. Susitiksime po pietų. And Krishna. Anupayani did buy a bunch of books. Anapainė nupirko krūvą knygų. And unfortunately she couldn't be here. Gaila, kad ji negalėjo būti čia. But if you'd like to go more deeply into this, we do have one available. Jeigu norite pasigilinti šią temą, tai galite įsigyti knygą. And they're also really fun to study with children. Labai nuostabu kartu su vaikais studijuoti šią knygą. And it's not the kind of book you have to start at the beginning and read through. Ir tai nėra knyga, kurią reikia studijuoti nuo pradžios iki galo. It's just you can open anywhere Galite atsiversti bet kurį puslapį and just read one short section. ir paskaityti vieną trumpą skyrelį. Today I'm going to meditate on that. Šiandien aš medituosiu į tai. Of course, we don't have it in Lithuanian or in Russian. Žinoma, neturim šių knygų lietuviškai, rusiškai, Only in English. tik tai angliškai. Hi, Ai. Krishna. Thank you for your excellent